Pažiūrėkit jūs į mane, kaip rokis atrodo, kaip kobros įgeltas. Šiaip turiu vieną nuotrauką iš senų laikų, kai su roku plaukiam baidare nerimi. Buvo šalta, atsikėlėm ir visas miegojo visą naktį užsisegęs, pilnai miegmaišį užsitraukęs ir kai tėvo prabūdau, tai tokia harė buvo. Tai tada draugam parodžiau, sako, kobra, įgėlė kobra. Ne, man įgėlė kobra, man žinot, kas įgėlė? Du uodai. Tai vakar, kai skraidžiau su dronu, užsidėjau dar kapišoną, nes uodų jau buvo. Vienas čia girnai įgėlė, kitas čia, nes kapišonas uždengė. Įgėlė ir ranką, tai ranka ištino. Štai ištinus ranka negu į vieną. Nu, ta prasme, eik tu, kai žiauriai. Uodai, du uodai ir ten keli įgėlė. Ką aš žinau, pasikasiau. Ir aš jau naktį, kai montavau vlogą, jau jaučiau kažkas ne to. Jau man vakar naktį, tiesą sakant, ištino ranka. Ir tada pagalvojau, jeigu ranka ištino ir dar čia niešti, bus kažkas. Einu savo žmonės baisu pasirodyti. Jo, tai va. Kobros čia gelia mane. Tik vietai kobrų vodai. Baigiu pakuotis, vlogą susimontavau. Ir tada trauksim. Rytas turėtų būti gražus, viskas aptraukta rūkeliu. Bus truputį sudėtingesnės sąlygos vairuoti. Taip greit nelėksim. Nu va, sutikau dar vieną keliautoją. A? Keliauja dviračiu. Ant vlogai. A? Rinkimų medą. Saliuo tolio kaurio de Lituanija. Dviratukas. Bet sakė lengvas. On the 35 kilos, right? 35, yeah. Light. Įpipyliau vandens žmogui. Nes jo dar čia laukia kalniukų tikrai. Jo. Sabe como se llama? You know how the name of this lake? No. I didn't check. Lake Las Torres, it means the towers. I guess towers, the towers. Towers, yeah. I guess that one and this one. Yeah, I guess. All around. Yeah, there. Beautiful. Towers Lake. Best. Thanks. Ciao. Ciao. Nice. Hey now, honey, I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey, I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Money, but I'll work it out with my charm. Having a good time and doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Soras toks geras. Priešingai nei internetas. Jo. Reikėjo vėl pusvalanduką pastovėti ant kelio, kad gal vlogelį. Nes buvau užgaudęs 4G. Nes su 3G tai ten kosmosas 2-3 valandas kelio. Bet manau, reikės ir taip daryti, kai nebus išeities. Dabar kol kas turiu išeičių, o galiu su mašiną pavažiuoti pagaudyti tų vietų. Bet tu te paskui su kuprinė nugaros jau taip nebeišeis. Reikės suktis kaip manoma. Nu, panašu, kad biški veidas atgavo formą. Na, savo, ten taip užtinės buvau. Ot vodai, čilietiški. Kai sega, tai iš karto į užtinimą.
and I'm singing, ooh, I think it looks so good. Nu va, pirmą tuneliuką pravažiavom. Bramba įdomi gamta. Toks slėnis didžiulis. Vėl keičiasi gamta. Bet temperatūra išlieka. Priešinkai nei internetas. Tas tai visų dieną prastėja. Nors matau bokštelį. Jo, šiaip dviratininkam tai čia lafa. Ta prasme, perfect road, perfect. Žiauriai įdomus, aišku, nelengvas, bet tikrai labai gražus. Aš tai kaip skardiniai greit viską pralekiu, mažai spėjai pamatyti, nu, kiek pamatau tiek. Bet lietai irgi važiuoti negali, nes iš tavęs dar važiuoja paskui mašinos ir jau ten tu strukdai eilę, plus kelias euras, tai irgi negali siaurai, nu, lietai važiuoti vien dėl kitų. Stabtelti kiekvienoj manomai vietoj irgi nelabai gali. Labai daug laiko užtruks. Su dviračiu sakau, dviratis yra optimaliausias speedas. Gali viską sufilmuot, viską patirt. Dabar čia jums iš tiesų tik trupinius pateikiu. Užsukau į... Net neištariu pavadinimu. Koihakua, maždaug taip, miestą. Aš manau, jisai gal net pats vienas didžiausių pietų Čilėje miestų, nes, nu, tikrai toksai nemažas. Gal dar kažkas yra didesnio, bet šiaip čia nais jau toks visas nemažas miestas. Ir atlėkiau į vietinį restoranėlį, galvoju, pavalgysiu pietų. Nors šiandien sunkiai sekasi man keliauti, nes gaudžiau internetą, paskui dar, žinoma, pradžiai, jau kai ruošiausi išvažiuoti su automobiliu, atkeliavo tas bičiukas su dviračiu, tai tikrai nenorėjau praleisti progos su juo pabendrauti, valandą laiko su juo prašnekėjau. Nu, bet, kaip ir nekartą sakiau, kelionėse svarbiausia sutikti žmonės, tai tikrai kitiems keliautojams negaila laiko. Tai šiandien kažkokių stebuklingų kosminių skaičių nenuvažiuosiu. Ir dar reikia pietus pavalgyti. Paskui dar vlogai kėliau. Nu, žodžiu. Šiaip dar kelias prastas buvo, toksai. Mašino kažkaip padaugėjo, gal čia dėl šito miesto. Tai užsisakiau kepsnį. Kepsniukas, tiksliau, bus... šitas. Filete con salsa champignons. Nu va, atnešė sneksų. Šiaip, tie sneksai tai čia normaliai užkišo maisto, bet labai fainai, kad toks yra įprotis čia nais čiliai. Pas mus kažkaip Lietuvoje, nežinau, nelabai atkreipiu dėmesį, tai turbūt nelabai yra atneša tų sneksų, arba būna kažkas mažiau. O čia taip normaliai, bukučių va, sviestelio, papjaustyta. Žiūrė, fainai. Nu ką, pusiau keptas jautinos kepsniukas. Bulvytės, daržovės. Nice, bon appetito. Gera čia jautina. Tada už žvybos parduotuvę. Gal. Kažką rasim. Opa, yes. Babam! Išleidau 115 eurų, bet gavau neblogą spiningėlį. Ryte valą. Vobleriukų, mepsiukų, karabinų. Pavadėlių, sakė, nereikia, čia nėra tas to žuvies, kuri tau nukastų. Nu, okei, bandom, sakau.
Tai labai labai tikiuosi, kad atrasiu laiko vienai kitai žvejybai, vardant kontento. Na ir gal pavyks kažką išskept, matysim, bet jau jausiasi saugesnis ir širdžiai ramiau bus, kai privažiuosi prie ežero ir žinos, kad galiu įsitraukti kažką pažvejot. Nes dabar kartais atvažiuoju prie ežero, o žiūri geras priimas, blemba, neturi meškerės. Vyresnis brolis prieki važiuoja. Čia tas pats X-trailas, kuris turėjo būti ant mano, kuris yra ant mano maigės ir tipo turėjo būti, turėjo jį duot man bendrovę, bet aš šitą nupiešiau, sutarėm šitą pieštą marškinėlių ir džemperių dėl to, kad Rental Cars buvo šitą modelį ir nurodęs šitą senesnių metų X-trailą ir tada dar šalia prirašyta arba panašus. Bet paskui logiškai pagalvojant, tai faktas, juk nuomos kompanija nenuomuos seno X-trailo, nes šitas yra jau gan senukas. Pas mane jau naujesnių metų. Nu, šitas tai apskritai jau naujas. 2000 bėgės, tai bus 4000 bėgės. Ir paskui dar bus 2000, ir bus dar 2000. Žodžiu, čia normaliai susuksim tų kilų. Kai atiduosi mašiną, tai paskui galvos daugiau jokiem lietuviam nenomuosim. Jaučiu. Dar tik savaitę kelyje, jau vos mašinas neapverčiau. Maladiet, važiuojam, šaunuoliai. Jo, vaizdas tai spūdingas. Bet va, kempint, laužavietės draudžiama. Nežinau, ar čia nais kalbam apie šitą aikštelę, apie šitą regioną, ar tiesiog apie šitą kelią užtvertą. Sunku pasakyti, bet net šunų negalima. Mano nakvynės vieta. Tai mašiną dėl to taip arti pasistačiau, kad vėjo užstotų palapiniai. Ir va, turėsiu štai va tokį langą pro savo palapinę. Nice. Ir kas gerai, kad vėjas yra iš vakarų, tai vadinasi visi automobiliai, kurie važiuoja ir sukelia dulkes, vėjas nupučia tiesiai į rytus. Tai jokių dulkių nepareina man čionais, nes todėl iš tiesų dėl to ir vengiu miegoti prie žvirkelių, nes žinau, kad, nu, ta prasme, dulkiam užvarys žiauriai.
Bet va, vėjas dėkingas, tai niekas pas mane neteina. Žvyno, nei uodegos. Nu, gal žvejyba ir ne ta vieta, bet nakviniai tai pasaka. Tai už meškerę sumokėjau 20 eurų, ryte kainavo irgi apie 20 eurų. Gal daugiau biškį. Tada jau valas, 3 mepsai ir 3 ar 4 vobleriai, taip pat ir karabinai. Ir viskas. Gavosi 115 peso. Nu, 115 tūkstančių peso, tai maždaug čia apie 120 eurų. Tai gal ryte tada brangesnė buvo. O čia tai vakaras. Prie laužiuko. Su vaizdu į kalnus. Upė. Čilė. Jeigu pasikeistų vėjo kryptis ir pradėtų iš ten pūsti ir liepsnai palapinę, tai žinokit, atstumas nesaugus, reikėtų trauktis labai labai staigiai arba su plieškėčiu. Bet tikiuosi, kryptis vėjo nepasikeis.